rungtynėse, kuris sužaidė debiutinį mačą su Šiauliais, tai šiandien turėtų įvykti ir dar vienas debiutas. Velimiro Perasovičiaus sūnus Ivanas Perasovičius vėl yra Prienuose, tiksliau yra Jonavoje su Prienų komanda ir yra pasiruošę šiandieną žaisti, nėra jo startiniame komandos penkete, tačiau tikimybė, kad Perasovičius nuo suolo kils, yra gana nemaža. Jaunas, talentingas, labai atletiškas krepšininkas, pridėsintis, manau, nemažai energijos Prienų komando žaidimui. Čia pirmasis ginčas ir Jonavos CBet komanda jį laimė. Edvinas Šeškus prieš savo gimtojo miesto komandą. Jam šiandien vaidmuo bus be abejo beprotiškai didelis. Ramanauskas iš trijų taškų zonos per Jogmino iškaltą ranką pro šalį. Metų Justinas Ramanauskas ir Peno ima šį kamuolį. Tranzicija. Puikiai žaidžia labas gas. Justinu Jogminui pakabintas kamuolys ir pirmieji jo taškai. Galima pristatyti dabar ir abiejų komandų startinius penketus, taigi CBet Kalilas Tomasas, Justinas Ramanauskas, Laimonas Kisielius, Edvinas Šeškus ir Vitalijus Kozys. O dabar Kozys metą ir pataiko. Ta susiaurėjusi rotacija šiek tiek atrišo rankas, sakyčiau, Kozui. Jeigu sezono pradžioje Vitalijus dar šiek tiek dvejodavo, jo vaidmo komandoje nebuvo pirmo ryškumo, tai šiuo metu Vitalijus Kozys jau yra solidus. Ir dabar jo pirmieji taškai į buvusios komandos krepšį. Galime prisiminti, kad Vitalijus Kozys yra žaidęs Prienuose ir žaidė tuomet, kai tą komandą treniravo, būtent Virginijus Šeškus, dabar treniruojantis jį Jonavos CBet komandoje. Labas gas, penketas Stefanas Peno, Rapolas Ivanauskas, Džvanas Durhemas, Justinas Jogminas ir Ignas Sargiūnas. Sargiūnas buvo išjungtas rungtynės Karaliaus Mindaugo taurėje prieš Šiaulius. Sunkus mačas Prieniškiams buvo tuomet namuose prieš Antanos Reikos vadovaujama komanda. Labai prastas pataikymas iš trijų taškų zonos. Po rungtynių Marius Leonavičius kalbėjo, kad neatsimena tokio mačo per savo karjerą, nei kaip asistentas, nei kaip treneriausias treneris, kad komanda pataikytų vos vieną tolimą metimą. Metė jie daugiau nei 20 kartų, čia Durhemas. Nepataiko jis, bet Justinas Jogminas laimimų pradvykova ir pražanga jam prieš Edviną Šeškų. Pastarasis parkritas dabar ant parketo. Na, ko jau ko, bet traumų. CBet reikia mažiausiai, kaip jau minėjau, šios komandos rotacija. Vilniuje buvo iš esmės 7 žmonės. Kilo ten trumpam ir aikštėje buvo pasirodęs Nedas Rauluševičius. Jam tai buvo debiutas Lietuvos krepšinio lygoje, tačiau faktas, kad realios naudos žaidžiant Lietuvos krepšinio lygoje. Klausimas, kiek gali duoti šiuo metu Rauluševičius yra. Rungtynėms registruotas Laurynas Virbalas, yra Astijus Ivanovas registruotas rungtynėms, tačiau jų indėlis, jeigu ir bus, tai bus labai ribotas, o čia Edvinas Šeškus pelno taškus. Atsisveikina Jonavos CBet klubas su Jacksonu Dubinskiu. Nepateisino šis gynėjas į dėtų vilčių ir turėjo palikti komandą. Labas gas, gretose nebematome Jumipigo, tačiau vietoje jo atvykęs Stefanas Peno yra solidesnis, bent jau pagal savo CV žaidėjas akivaizdu. Ir jau pirmosios rungtynėse Peno tik prisijungęs prie komandos iš dalies demonstravo savo lygį. Čia netikslus metimas iš trijų taškų zonas. Nepataikė. Rapolas Ivanauskas. Kalilas Tomasas toli nuo krepšio. Peno žaidėjas turintis ir Eurolygos patirties Barcelonos akademijoje praleidęs dalį savo karjeros vėliau. Berlyno Alba klubas, iš kurio jis ir yra paskolintas į Prienų labas gas. Nemažai įtakos šio žaidėjo karjerai be abejo turėjo patirtas sunkį kelio traumą, po jos sunkiai sekėsi atsigauti. Serbijos jaunimo rinktinėse. Praeityje žaidus Peno, o čia CBet veržiasi į priekį. Peno, nuveido į krepšį. Prieš Justinas Ramanauskas.
Mano žaisti 2 prieš 2, Rapolas Ivanauskas norėtų leistis į apačią, Vitalius Kozys prieš Stefano Peno ir apsigina, Kozys išmuša kamuolį, Ramanauskas greitoje atakoje ir gauna bloką. O dabar jis nuo Rapolo Ivanausko. Ramanauskas taip pat labai sėkmingai naudojasi jam suteiktais šansais, jam suteiktomis minutėmis, susidaro įspūdis, kad net ir metimą iš 3 taškų zonos, jis yra pagerinęs Kalilas Tomasas, 2 plus 1 ir patenkinti čia Jonavos ir gali galingai, rungtynės pradeda jų palaikoma komanda. Tribūnos nors ir nepilno šiandieną, ne taip be abejo kaip pirmosiuose sezono rungtynėse su Žalgiriu ar vėliau vykusiame mače su Lietkabeliu, tačiau žmonių Jonavoje tikrai yra. Sėkmingas Tomaso epizodas ir pataiko dar ir baudos metimą. Dabar praėjusiais metais dar nacionalinėje krepšinio lygoje Jonavos CBet marškinėliais vilkėjęs aukštų ūgį, šį sezoną įrodinėjantis, kad gali žaisti ir LKL lygiu. 4 pergalės ir 4 pralaimėjimus turi patyrusi Jonavos CBet komanda Durhimas. Pirmąjį profesionalios krepšininko karjeros sezoną. Žaidžiantis aukšto ūgis. Pavyksta apsiginti CBet. Laimonas Kisielius iki galo ir 2 jo taškai. 12-5. Prieki bėga šeimininkai. Na, problemos Jonavos komandai gali prasidėti tuomet, kai reikės pradėti galvoti apie keitimus. Virginijui Šeškui pirmasis keitimas ruošiamas. Vakleinas Andersonas pasirodys aikštėje. Peno. Prieš Ramanauską ir sudėtingas jo metimas, ten ir Kalilas Tomasas, panašu, kad dar liečia mestą kamuolį kol kas. Peno sunkiai sekasi įsibėgėti ir čia minukas stinga idėjas, nors 3 taškus pelnė Stefanas Peno, tačiau jo žaidimas kelis kartus baigėsi nesėkmingais epizodais. Lakleinas Andersonas pasirodė aikštėje, jis. Pirmasis žmogus, kuris kyla nuo solelio Jonavoje ir čia. Sėkmingas, dar vienas sėkmingas jonaviečių momentas. Justinas Ramanauskas pelno 2 taškus, 14-5 jau 9 taškų persvara yra įgyjusi CBet ekipa. Peno. Rapolas Ivanauskas, Jogminas 7 sekundės iki galo. Norėjo žaisti Justinas Jogminas atlikdamas šį perdavimą, tačiau klaida ir Lakleinas Andersonas uždirba. Pelno antrąją pražangą ir pelno 2 taškus, nepaisant varžovo kontakto. Klečius ir Mockus pasirodo labas gas penketas, Sargiūnas ir Jogminas keliauja ant suolelio. Vasilija Pušica, turbūt kaip daugelis jau žinote, yra iškritęs vėl iš rikiuotės. Na, kol kas klausimas, kada sugrįš šis žaidėjas. Artimiausiu metu be abejo jo sugrįžimo nesitikima, artėja be abejo ir FIBA langas, taigi galbūt po jo. Mantvydas Staniulis taip pat netrukus pasirodys aikštėje. Ir labas gas, net ir turėdamas dabar 12 taškų deficitą, gali tikrai pasinaudoti artimiausiu metu tuo ilgesniu suoleliu, tais kylančiais nuo suolo žaidėjais, kadangi Jonavos ekipa, na, sudėtingai įsivaizduoti, kad išlaikytų vienodą ritmą, vienodą tempą viso mačio metu. Pradėjo rungtynės jonaviečiai be priekaištų, labai gerai. Kleičius. Na, labai daug žaidimo, vienas prieš vieną. Labas gas polime, dabar Kleičius. Tik pakilęs nuo solelio, vienas pats bando spręsti viską. Trūksta minties, trūksta aiškesnė ir geresnė išsidėstymo aikštėje. Vitalijus Kozys, na, iš 3 taškų zonos meta jis ir galima prisiminti, kaip Marius Leonavičius kalbėjo po rungtynių su Jonava Karaliaus Mindaugo taurės. Rungtynėse, jog pyko ant savo auklėtinių, jog šie nerizikuojatės Justinu Ramanausku, nerizikuojatės Vitalijumi Koziu, tačiau Kozys demonstruoja, kad jis gali pataikyti iš 3 taškų zonas ir, na, rizikos mačio pradžioje yra viena, tačiau kai matai, kad krepšininkas šiandien yra pajautęs metimą ir išstatinės padėties, na, kiek aš atsimenu Vitalijų Kozį nuo jo ankstyvos karjeros pradžios, tarkim, Palangos dar ekipoje,
jis tą metimą šiokį tokį iš trijų taškų zonos, bent jau statinėje padėtėje visą laiką turėjo ir ta akla rizika ties juo, na nežinau, kiek gali duoti dividendų, šiandien jau 2-3 taškus iš trijų, kas jis yra pataikęs. Justinas Ramanauskas taip pat. Jau su Utenos Juventus ekipa parodė, kad gali mesti iš trijų taškų zonos, jis tą patį parodė ir KMT. Mačia su Prienais. Pražanga dabar Ramanauskui. Šiek tiek pratęsant dar mintį apie Vitalijaus Kozio ir Justino Ramanausko metimus iš trijų taškų zonos, tai šį sezoną Ramanauskas LKL iš toli metą 40% tikslumų, tai yra be abejo labai aukštas pataikymo procentas. Kozys iki šių rungtynių turėjo 27% pataikymą, tai jau netoks solidus skaičius, tačiau kaip ir minėjau, statinės padėties, jeigu turi laiko užsitaisyti metimui, Kozys tikrai gali pataikyti. Šeškus. Iki galo, čia jau sudėtingas Edvino Šeškus metimas. Ir labas gas apsigina Kleičius. Greitajame polime atakuojamas Vitalijus Kozys. Apsiginti šansų čia. Na, CBet komandos aukštaugis neturėjo. Iki 11 mažėjo. CBet turimo persvarą. Andersonas. Gadiliauskas yra dabar aikštėje vidurio polio pozicijoje prieš Vitalijų Kozį. Būtent Rokui Gadiliauskui priekaištų tuomet turėjo. Marius Leonavičius, kad pasimaunant Vitalijaus Kozio klaidinamų judesių ir paskui šis žaidžia veidų į krepšį. Taigi dabar pažiūrėsime, kiek yra išmokęs tas pamokas Gadiliauskas. Šeškus, kaip atiduoda kamuolį dabar Kozį, pastarasis labai norėtų pražangos, pražangos norėtų ir Virginijus Šeškus, o labas kas. Greitajame polime taškus rengas. Kol kas būtent greitos atakos yra tas ginklas, kuriuo gali naudotis. Prienų klubas pozicinėme polime šiek tiek statiškas žaidimas, tačiau jeigu yra galimybė bėgti, bėgti jauna ir greita, Prienų ekipa tikrai gali. Dabar du Roko Gadiliausko taškai ir dar stoja prie baudų metimo linijos šis aukštaugis. Jau visus 5 startinio penketo žaidėjus yra pakeitęs Marius Leonavičius. Šiose rungtynėse Virginijus Šeškus tokios prabangos neturi. Vienintelis Lakleinas Andersonas yra žmogus, kurį pakėlė. Nuo suolo kol kas šiandien Šeškus. Kozys vėl metai iš geros padėties. Ar nepasakyčiau, kad metimas blogas. Buvo kitą kartą tokioje situacijoje, manau, vėl atakuos Kozys. Lakleinas Andersonas čia pažeidžia taisyklės. Erikas Venskus. Taip pat yra aikštėje. Su Vitalijumi Koziu, jo gana įdomi turėtų būti mikrodvikova. Nemaža dalį laiko abu jie praleido Kauno Žalgirio dublerių gretose. Kartu be abejo ten buvo ir Justinas Ramanauskas. Taigi 3 Žalgirio sistemo žaidėjai vienu metu yra aikštėje. Dar vienas Žalgirio sistemo žaidėjas esantis Prienų komandoje. Giedrius Bergaudas šiandien ekipai padėti negali. Negali jai padėti ir kitas Giedrius. Tai yra Stankevičius. Taigi be šių dviejų žaidėjų verčiasi Marius Leonavičius. Na ir kaip jau minėjau, be abejo, be Vasilija Pušicas. Kleičius į kairę. Labai jau lengvai nuspėjamas jo perdavimas, kaip saldainį. Čia pasiėmė Laimonas Kisėlius šį perdavimą. Kiek daugiau nei minutę lieka žaisti pirmajame rungtynių kelinėje. Ramanauskas. Ir vėl, Kozys laisvas ir susitarimas yra mesti. Šį kartą vėl meta pro šalį. 5 kartus iš 3 taškų zonos jau metė šį vakarą Vitalijus Kozys pataikė 2, tai vis dar 40% tikslumas. Iki galo, Kleičius, netikslus jo metimas, Gadiliauskas kovoja dėl kamuolio, tačiau pataisyti komandos draugo bandymo jam nepavyksta. Na, Virginijaus Šeškaus vadovaujamose komandose laisvi turi mesti visi, čia pražangomis, dabar jau stabdomas Kozys. Ir emocijos po truputį kyla.
įsitraukia vis intensyviau į rungtynės ir Šeškus. Kalbu be abejo apie Šeškų ant atsarginių žaidėjų solelį. Solelio Edvinas Šeškus į jas įsitraukęs nuo pat pradžių. Džuvanas Durhimas vėl aikštėje ir Ignas Argūnas. Edvinas Šeškus keliauja ant suolo CBet komandoje, tačiau aikštėje pasirodo žmogus, kuris joje jau buvo. Naujų veidų neišvystame. Justinas Ramanauskas vėl ant parketo. Sargiūnas iš trijų taškų zonos Labas Gas komandos gynėjas ir tie netaiklus tolimi metimai lydė. Labas Gas ekipa kol kas ir šį vakarą. Vieną vienintelį tritaškį pataikė Peno. Visi kiti bandymai buvo nesėkmingi. Vienas iš keturių pirmajame kelinėje. Prienų sąskaitoje mažiau negu 10 sekundžių jau. Iki ketvirčio pabaigos Ramanauskas iš toli pro šalį Durhimas. Pražanga. Pražanga prieš Živaną Durhimą. Ir Kalilui Tomasui tai yra pirmoji asmeninė CBet, tai yra ketvirtoji komandinė, taigi dėl to problemų nėra. Pražanga, kuri nesiunčia prie baudų metimo linijos Durhimo. Sargiūnas spėja atlikti metimą, Šeškus nepatenkinta savo auklėtinių gynybą. Ypatingai Lakleino Andersonų šioje situacija, kuris leido varžovą, kai buvo ir su Vilniaus rytu, tuomet šeši žaidėjai plus Nedas Rauluševičius. Aikštėje išbuvęs porą minučių, tokia buvo Virginijaus Šeškus, vadovaujamos komandos rotacija. Šiandien kol kas ji labai panašiai išskyrus tai, kad Rauluševičius dar poros minučių negavo. Ivanauskas, nugara. Ignas Argūnas iš trijų taškų zonos pro šalį. Vitalijus Kozys ima kamuolį. Ir jau 9 taškus yra pelnęs Kozys. Atkovojęs porą kamuolių. Jis yra rezultatyviausias. Šeimininkų gretose. Net 5 kartus iš toli metę pirmajame ketvirtyje aukštaūgis. Laimonas Kisielius. Taip pat drąsiai renkasi metimą ir vėl netitvertas Kozys. Dar vienas šansas savo susikūrė jonaviečiai. Justinas Ramanauskas. Peno čia atspėja dabar Justino Ramanausko perdavimą ir nutraukė jį, palikdamas tik 5 sekundės Jonavos komandos atakai. Peno pelnė pirmus 3 taškus savo komandai, vėliau priėmė keletą nesėkmingų sprendimų. Ramanauskui pasižymėti iš toli nepavyksta. 2-3 taškus iš 8 yra pataikysi CBet, Sargiūnas ir pražanga prieš jį. Neturėtų būti skaityti šie taškai. Andersonui asmeninė pražanga, na be abejo, pražangų reikia saugotis Jonavos komandai. Andersonui tai yra antroji asmeninė. Jos gali tą rotaciją dar labiau susiaurinti. Durhimui perdavimas po krepšiu ir Džuvanas Durhimas pelno taškus. Šeškus. Dar pernai sugrįžęs Jonava ir žaidęs nacionalinėje krepšinio lygoje. Apskritai iš šio penketo, kuriuo dabar remiasi Virginijus Šeškus, 4 žaidėjai buvo nacionalinėje krepšinio lygoje. Praėjusį sezoną vienintelis Lakleinas Andersonas yra ne iš jos, tačiau tai taip pat nėra kažkoks super mega žaidėjas aukštesnės klasės, kaip tik tai yra šeštasis žaidėjas dabartinėje Jonavos ekipos rotacijoje, Kisielius. Aišku, nesakau, kad Laimonas Kisielius yra LKL žaidėjas, tačiau ta komanda, kuri laimėjo pernai nacionalinę krepšinio lygą, tie žaidėjai šiemet ir Lietuvos krepšinio lygoje, na, švelniai tariant, neprapuola. Aišku, Vitalijus Kozys pernai buvo ne Jonavoje, jis buvo dar Žalgirio dubleriuose. Durhimas nugara.
ne visai paruoštas jo metimas. Atsikovoja kamuolį puolime. Prienų ekipa, Durhemas. Susispaudė gerai baudos aikštelėje Jonaviečiai ir ten Durhemui. Nėra galimybių atakuoti pačiam, nėra galimybių kurti komandos draugams. Edvinas Šeškus iš trijų taškų zonos. Jeigu Jonava dar šiek tiek geriau pataikytų už distancijas, Prienų labas gas turėtų milžiniškų problemų, kad ir dabar Lakleinas Andersonas metė praktiškai laisvas. Pražanga prieš Šešką. Navaldas Šulys. Rezervas, kuriuo šiandien negali dar remtis Jonavos klubas, nors yra registruotas iš šioms rungtynėms, tačiau na, teko kalbėti su klubo atstovais prieš rungtynės, kad na, šiandien dar nežais, bet jau artimiausių metų Evaldas turėtų sugrįžti į rotaciją. Šeškus prameta ir vėliau dar užsidirba pražangą. Pirmoji asmeninė jam. Labas gas, polimas kol kas atrodo skurdžiai. Jeigu nepavyksta nubėgti greitą ataką, jeigu nepavyksta tranzicijoje pelninti taškų, na čia išimtis, čia visiškai išimtis ir Beno demonstruoja vis dėlto savo lygį, jo geras perdavimas įkartančiam Ignui Sargiūnui ir nuostabiai. Prienų labas gas ataka pasibaigusi. Sargiūno dėjimu iš viršaus, Durhemas prieš. Kalila Tomasa, pastarasis nepataiko dabar. Ir pražanga, kurios nereikėtų dabar Jonavos komandai, kaip jau minėjau, tuos asmeninių pražangų lygiose vienose reikia saugotis jonaviečiams. Lakleinas Andersonas prasižengė trečiąjį kartą ir tai yra problema. Šeškus sodina savo žaidėją ant suolelio vietoje jo Justinas Ramanauskas. Na, prisimenant Virginijaus Šeškus karjerą Prienuose ten nekartai yra buvęs. Jis panašiose situacijose, kai rotacija yra 6-7 žmonės. Kažkas panašaus dabar yra ir Jonavos CBet komandoje. Rapolas Ivanauskas iš toli. Pataiko jis per Vitalijaus Kozio iškeltą ranką. Iki vien ženklio mažėja Prienų komandos atsilikimas. Šeškus ieško Kalilo Tomas arčiau krepšio. Dalies gerai, kamuolį Jonaviečiai ir Laimonas Kisielius vėl meto laisvas. Kaip? Eina ant lentos, kaip eina ant kamuolio Vitalijus Kozys, bravo jam už tokį pasiaukojimą čia. Prienų labas gas žaidėjai stovėjo ir žiūrėjo, kur nukris kamuolys, kai tuo tarpu Kozys pats ėjo kamuolio link ir jį pasiėmė bei išprovokavo pražangą. Jau 9 taškus pelnė jis. Dabar galimybė pridėti. Dar porą taškelių baudų metimais. Pirmąją baudą pataiko Vitalijus Kozys. Gaudavo jis tų šansų ir Kauno Žalgirio pagrindinėje komandoje. Tačiau realiai vertinant, tai yra pirmas rimtas, realus jo sezonas. Lietuvos krepšinio lygoje. Vis dėlto atsiprašau, ne, pagrindinėje Žalgirio komandoje Kozys šansų negaudavo, gaudavo jų Erikas Venskus. Priešingą barikado pusėje esantis polėjas Vitalijus Kozys savo šansų LKL pirmenybėse buvo gavęs tik atstovaudamas Prienų ekipai, tuomet sužaidė 10 punktinių LKL čempionate. Šis iškredingas kilęs aukštaugis. Tiesa, Žalgirio sistemoje ilgai. Buvo Kozys 4 sezonus. Gynė dublerių garbę, o čia tikslus metimas iš 3 taškų zonos. Edvinas Šeškus pataiko dabar. 31-21, 10 taškų vėl skiria komandas. Tikslus ir Igno Sargiūno metimas. Penktasis jo taškas, pirmosius 3. 3 taškus Sargiūnas prametė. O Vitalijus Kozys baudos aikštelėje šiandien atrodo tiesiog puikiai. Pataikymas į žaidimą galbūt neblizga, tačiau kovoja. Kiekvienoje situacijoje jis, Sargiūnas. Jo, įėjimas su kamuoliu baudos aikštelę, o Kozys pažeidžia taisyklės prieš Rapolą Ivanauską.
4. Vis dar priekyje. Virginijaus Šeškus auklėtiniai tiesa šį kėlinį. Prienų klubas jau laimė. 12-10. Kleičius su kamuoliu toli nuo krepšio. Durhemas. Ramanausko pagalba ir klysta Durhemas. Na, akivaizdu, kad Džiuanas Durhemas turi problemų, kuomet reikia priimti sprendimus. Gavus kamuolį arčiau krepšio. Jeigu nėra galimybės užsibaigti jam pačiam, metimui krepšį nusimesti, Durhemas kol kas gali labai sunkiai. Vis dar nematėme Ivano Perasovičiaus aikštėje. Šio jauno talento Marius Leonavičius dar nepakėlė. Nuo suolo klausimas galbūt ir nepakels, o Justinas Ramanauskas iš trijų taškų zonos. Ir galima nubraukti, sakyčiau, tą etiketę ties Justinu Ramanausku, kad tiesiog galima rizikuoti prie trijų taškų zonos. Nebegalima tikrai rizikuoti ir taip, tai yra tik pirmasis jo tritaškis iš keturių bandymų, tačiau visą sezono skaičiai rodo, kad Ramanauskas yra padirbėjęs su metimu iš toli ir visą sezoną žaidžia solidžiai, o čia apkabinamas kamuolys ir Kalilas Tomasas pelno dar du taškus vėl po pertraukėlės. Jonavos CBet suranda būdų rinktis taškams, randa būdų ir Prienų labas gas. Peno. O pataiko iš toli, dar vienas jo blykstelėjimas. Šeštasis. Šio. Serbo taškas, o Kalilas Tomasas pelno dar du taškus. Ramanauskas prieš Džiuaną Durhimą nežaidė. Edvinas Šeškus iš trijų taškų zonos. Ir tiesiai leidžia į veidą. Įleidžia tritaškį dabar. Jonavos komandos polėjas. Kalilas Tomasas jau nori keitimo, prašo jis jo Virginijaus Šeškus ir keliamas Vitalijus Kozys. Kol kas vis dar tie patys šeši žaidėjai. O rotuojame CBet gretose. Nesiryšta. Mes tinėtinėms ir jau 16 taškų pranašumą turi Jonavos klubas. Laimonas Kisėlius. Tai iš ties pusėje jau su kamuoliu. Na, puikus Jonavos žaidimas pirmoje rungtynių dalyje. Ramanauskas turi laisvę, turi pasitikėjimą ir metą. Tai yra logiška, tai yra natūralu. Nėra, manau, idėjos Jonavos CBet komandai šiose rungtynėse žaisti ilgas atakas, sukti kažkokius sudėtingus derinius, kai tu esi šešiese. Jeigu susikūrėjai progą metimui, turi ją naudotis. Vaimanas Kisėlius. Nutrauktas dabar jo perdavimas. Mockus. Stoja su kamuoliu. Iš Klaipėdos į Prienus atvykęs labai talentingas jaunuolis Gadiliauskas. Iš pokrepšio netiksliai vėliau jau pražanga. Ir jeigu tai yra pražanga Andersonui, tai yra ketvirtoji. Tai jau gali būti svarbus pokytis rungtynių eigai. Taip. Andersonas pažeidžia taisyklės ketvirtą sykį ir keliamas nuo suolelio vėl Kalilas Tomasas, kuris visai neseniai pats pasiprašė keitimo Virginijaus Šeškus. Dabar tas dvi minutės net nebejoju. Kalilas Tomasas atlaikys, tačiau laukia dar du keliniai. Ir Virginijus Šeškus taip nužvelgė atsarginių žaidėjų suoleliai. Priminsiu, ant jo dar yra Astrius Ivanovas, Laurinas Virbalas ir Nedas Rauluševičius. Na, nedaug sakančios tikrai pavardės, jauni žaidėjai. Rauluševičius panašu, kad bus ruošiamas žengti ant parketo. Žaidė jis porą minučių ir prieš rytą. ...43-28. 15 taškų priekyje Jonavos klubas, Šeškus. Kisėlius vėl gerai dalinasi kamuoliu Laimonas Kisėlius. Pražanga. S
Sargūnui. Pražanga trečioji. Komandinė labas gas ekipai. Ir vėl Kozys. Visiškai laisvas trečias jo tritaškis. 3 iš 6 jau yra pataikęs Vitalijus Kozys. Pasikartosiu, man tos rizikos atrodo keistai. Tokioje situacijoje, kai varžovai žaidžia penkiese, na, jie mes tos tolimus metimus ir natūralu, kad Kozys dabar metė 6 tritaškius. Ir pataikė 3, Laimonas Kisėlis 2 taškai iš po krepšio. Beno iš 3 taškų zonos, pro šalį jis, Kisėlius ima kamuolį. Tiksi paskutinioji antrojo kėlinio minutė, CBet. Plius 20 prieš Prienų labas gas ekipą. Ta morališkai atrodo labas gas ekipa nenusiteikus iš šioms rungtynėms. Nėra to noro griūti dėl kiekvieno kamuolio, kokį demonstruoja CBet. Dabar jonaviečiai klysta. Pirmoji, tai yra pirmoji Jonavos komandos klaida. Ir Nedas Rauluševičius, metamas, na, bent toms 30 kelioms sekundėms, kaip ir minėjau, ruošė į ten įžengimui ant parketo. Virginijus Šeškus. Debiutas įvyko Prienuose, atsiprašau, įvyko rungtynėse su Rytu. Dabar dar vienas šansas jam. Na, LKL. Kontekstų debiutas Karaliaus Mindaugo taurėje jis buvo gavęs savų šansų. Pernai nacionalinėje krepšinio lygoje taip pat žaisdavo Rauluševičius ir žaisdavo gana dažnai, ten jau vaidmenį šokį tokį jis turėjo. Čia pavyksta labas gas sumažinti atsilikimą artėjant. Antro kelnio laikui prie pabaigos. Tiesa, paskutinioji ataka priklauso Jonavos ekipai ir Justinas Jokmanas prasižengė prieš Edviną Šeškų. Kozys, nugara. Gerai, numestas kamuolys, Rauluševičius. Visiškai laisvas metė Nedas Rauluševičius ir Ignas Sargiūnas nubaudžia. Dabar Jonavos komanda, na, buvo laisvas metė. Vėl. Gal kiek per anksti, kadangi liko laisvas. Atvirčio pradžioje jis pradeda šį kėlinį ant suolo. Kleičius, Penos, Sargiūnas, Ivanauskas ir Durhemas yra Prienų komandos penkete. Daug buvo bandymų įmetinėti kamuolį Durhemui arčiau krepšio, tačiau ten Jonavos ekipa gerai susispaudė ir Durhemas kažkokio realaus didelio pavojaus varžovų krepšį nekėlė. Protes ataka šeimininkai. Šeškus pasiruošęs gražinti kamuolį į žaidimą. Prieš šį Peno. Na, jam didelis, be abejo, iššūkis yra iškart atvykus tapti komandos lyderiu, iš karto bandyti traukti komandą pergalių keliu. Vitalijus Kozys smeigė 4. tritaškį, net nebejojo, kad jis žinojo, kad jis jau bus šiandien taikomos rizikos, kad turėjęs tų progų metimams iš 3 taškų zonos. Ir dar kartą pataiko Vitalijus Kozys. Nežinau, kiek jau tai gali stebinti. Tiesiog Vitalijus Kozys šiandien pataiko, o Jonavos komanda nusiima dar vieną kamuolį. Plius 18 Virginijaus Šeškus auklėtinių pusėje. Šeškus. Edvinas, aišku. Justinas Ramanauskas. Na ir vėl, kas čia per gynybą? Jūs man paaiškinkite. Justinas Ramanauskas yra visiškai paliktas laisvas. Visiškai be priežiūros metą vėl. Iš 3 taškų zonos ir tikslus. Ramanausko 3 taškų vertės metimas. Plius 21, rekordinis Jonavos CBet pranašumas ir dar pražanga. Labas gas ekipai. Leidžiu pražanga antroji. Šeškus įžaidėjo, tarsi funkcijos dabar patikėtos jam. Aišku, pagrindinis kūrėjas yra Justinas Ramanauskas aikštėje. Be Manulio Komto, be dar kelių žaidėjų, o Kozys įsijautė. Čia vėl metą ir nepataiko, bet ima kamuolį ir Durhemas pažeidžia taisyklės. Marius Leonavičius po vienu iš rungtynių kalbėjo apie savo žaidėjų nuovargį, apie intensyvų tvarkaraštį.
Tačiau, na, kalbėti apie nuovargį, kai varžovai žaidžia penkiese po šių rungtynių, turbūt nebus galima. Ramanauskas, Kalilas Tomasas. Kozys dabar jau gauna bloką nuo Durhimo. Labai nesmukai bandė žaisti Vitalijus, čia leidžius iki galo, nepavyksta pasižymėti taškais jam. Ir Kalilas Tomasas į Makamolį. Sugrįž, be abejo, Lekontas, sugrįž Palacijos, sugrįž Šaulys. Jonava vėl bus visai kito kalibro žvėris, tačiau net ir tokioje situacijoje jonaviečiai demonstruoja solidų žaidimą. Ramanauskas, vėl geras perdavimas keičiant atakos kryptį. Ramanauskas išsimetė laisvas. Šiandien jis yra pataikęs 2-3 taškus iš 6. Kozys perima kamuolį. Edvinas Šeškus. Ir, na, nežinau, ar reikėtų įsivelti tą tokį greitą žaidimą Jonavos komandai. Jie susikuria progų ir pozicinėse atakose. Priešingai, galiu pasakyti, nei kad jų varžovai, kurie daug lengviau toškus renka būtent greitose atakose. Edvinas Šeškus laimi dar vieną mikro dvikovą. Ignas Sargiūnas nesugeba tinkamai atsitverti varžovą ir nuo paties. Prienų labas gas, iki pažaidėjo, kamuolys lekia už aikštės ribų. Ramanauskas. Vėl Kozys, dabar jau prideda ekstra perdavimą Laimonui Kisieliui. Šis iš trijų taškų zonas metė nekliudomas, metė pro šalį. Peno, netikslus jo metimas. Kisielius šį sezoną iš trijų taškų zonos metą 33% tikslumu. Ramanauskas iki galo. O kalbant apie Kisieliaus gebėjimą pataikyti iš trijų taškų zonos, tai jis buvo nestabilus visos karjeros metu. O tarkim yra turėjęs ir labai gerų skaičių, kaip Klaipėdos Neptūne. O kuomet metė 40% tikslumų, tačiau Pasvalio pieno žvaigždžių gretose turėjo sezoną, kai atakavo vos 23%, 24%. Taigi stabilumo trūkdavo, tačiau, na, kad jis gali pataikyti iš toli, ypatingai statinėse padėtėse priėmęs kamuolį iš pagavimo, tai yra faktas. Iki 19 dabar mažėja Jonavos komandos turimas pranašumas. Kalilas Tomasas netiksliai iš vidutinio nuotolio, labas gas apsigina. Galo ir pritūksta šiek tiek tikslumo. Rapolo Ivanausko atrodytų viską dabar gerai padarė Prienų ekipos priekinės linijos žaidėjas, tačiau pasižymėti taškais jam nepavyksta. Prabėgus 4 minutėms šiame kelinyje, 19 taškų sudvėjoja, kas jis dabar metimui, na ir toliau. Jis laisvės, turi labai daug. Tomasas norėjo Durhemas blokuoti Kalilo metimą, tačiau pritrūksta jam šuolio galimybių. 9 Kalilo taškas. Žingsniai. Kleičius žingsniuoja. Andersonas pasirodo Jonavos komandos penkete. Su 4 asmeninėmis pražangomis žais jis. Na, kalbant paprastai, tai yra vieta, per kurią turi mušti Prienų labas gas kiekvienos atakos metu. Bandyti atakuoti Andersoną, bandyti uždirbti jam 5 pražangą, o jeigu neuždirbsi 5, na, natūralu, kad Andersonas saugosis tos 5. Taigi čia yra pranašumas, prašo vidurio linijos taisyklės pažeidimo. Prienų ekipa taisyklės pažeidimas nefiksuojamas ir 6 pelno taškus. Leidžius iki galo, dabar jau prašanga prieš jį. Ir 2 baudų metimai dabar bus metami į Jonavos. Ekipos krepšį. Leidžius keliauja prie baudų metimo linijos. Šiandien 2 taškai. Jo sąskaitoje.
Vos vienas tikslus metimas iš penkių iš žaidimo. Pataiko pirmąją baudą Kleičius. Pavyksta. Porą taškelių nukirpti nuo varžovų pranašumo prieniečiams, o čia momentai, kurių reikia, kurių žudbūt reikia Prienų komandai norint gelbėti šį vakarą. Reikia štai tokio aktyvesnio darbo gynyboje. Ir taip, dabar ta agresija duoda dividendų. Sargiūnas. Durkiamas. Iš vidutinio nuotolio. Pro šalį metą Džovanas Durhimas. Prienų komandos pataikymas iš žaidimo labai jau menko procento, 37% savo metimų. Susimeta prieniečiai, Kisielius. Ir čia skilė po krepšių, tačiau Justinas Ramanauskas šiek tiek pažiopsojo, bet panašu, kad bus įskaityti taškai. Mes komandai taip. Pataikymas gal ir nėra pats geriausias, 3 metimai iš 10 realizuoti iš žaidimo, tačiau 8 rezultatyvus Ramanausko perdavimai yra daugiau negu solidus rezultatas. Tiesa, ir pats Ramanauskas jau yra prasižengęs 3 kartus, 4 kartus taisyklės pažeidęs yra Laklainas Andersonas. Durkiamas. Čia jau jo stiprybės, jeigu jis priims kamuolį įsibėgėjęs, jeigu Jonavos gynyba bus tokia statiška. Gali prisidaryti rimtų problemų. Jonaviečiai pavyksta Durkiamui šiek tiek sumažinti atsilikimą. Šeškus. 10 sekundžių atakai. 2-2 su Kalilu Tomasu. Sielius. Ir nesportinė pražanga. Laimonui Kisieliui. Eis pasižiūrėti, arbitrai situacijos dar kartą, Rapolas Ivanauskas baudžiamas, jeigu suprantu, iš pradžių paprasta. Pražango, o vėliau Kisielis baudžiamas nesportiniu, pažiūrėkime čia. Nesimato iš šio rakurso bent jau man. Ir Ivanaus 7. Numeris Laimonas Kisielis baudžiamas nesportiniu pražanga. Keliaus arbitrai spėjo pasižiūrėti šio momento, bet iš šio pakartojimo, kurį mačiau bent aš, na, sunku buvo pamatyti, ką padarė Kisielius, tiek, kad akivaizdu nukentėjo. O varžovas po jo, po kontakto su juo. Įdomus momentas. Ivanauskas iš pradžio akivaizdžiai pats pažeidžia taisyklės. Ir čia mes galbūt irgi kažką galėsime išvelgti. Kisielius. Vėliau alkūnė taip iškliudo Rapolo Ivanausko veidą. Pradžių Ivanauskas štai čia pažeidžia taisyklės ir vėliau trintelė alkūnę. Taip, Kisielius Rapolui Ivanauskui. Esu ar pats Kisielius gavo šiek tiek per veidą. Įdomi situacija. Laukime sprendimo. Rungtynėms vadovauja priminčių arbitrai Olegas Barkovskiai, Juozas Barkauskas ir Jurgis Laurinavičius. Ir laukime dabar teisėjo gesto. Taip, paprasta iš pradžių. Rapolui Ivanauskui, Laimonui Kisieliui nesportui. Ir Kisielius
keliauja ant solo, jam tai yra antroji asmeninė, tai nėra kažkokia didelė problema, tiek kad Ivanauskas dabar meta du baudų metimus. Pataiko baudas Rapolas. Ir su kamuoliu Prienų labas gas. Na, skausmingas be abejo tas momentas, kai tu turėjai kamuolį, prieš tave prasižengė ir tu ne tik praradai kamuolį, bet dar ir leidai mesti du baudų metimus, užsidirbdamas, nes sportinė prašė, kad teoriškai puolime. O tiesa, Prienų ekipa vėl klysta. Dar viena, labas gas klaida perduodant kamuolį ir iš tos nesportinės pražangos daug naudos išpešti nepavyksta. Du taškus. Šeškus nugara prieš Kleidžio. Durhimas pasiruošęs eiti į pagalbą, tačiau Šeškus tarsi gerai atliko savo laikį. Perdavimą Kalilui Tomasui, bet pastarasi žingsniuoja. Lakleinas Andersonas dirba su Kleidžiumi. Su gana aštriu žaidėjų ir faktas Kleidžius turi eiti štai taip. Vienas, tačiau praėjęs taškų nesuranda. Prienų labas ga žaidėjas. Andersonas ten akivaizdžiai, veikia kontakto. Šeškus. Iki galo Edvinas ir dujo taškai. 62-41. Triuškinamas Jonavos komandos pranašumas. Rapolas Adonauskas iš toli. Vėlgi, ar tai yra ta opcija, kurios polime labiausiai norėtų Prienų ekipa, Rapolas Ivanauskas, sametantis greitą metimą iš trijų taškų zonos. Šį sezoną, na taip, pataikymas jo iš toli gana neblogas, tiesa meta nedažnai. 52% tikslumų iš toli atakuoja Ivanauskas. Kozijos asmeninė pražanga, tai yra antroji asmeninė jam. Keitimai Prienų komandoje, tiesa, atrodytų, gali palaikyti aukštesnį tempą, gali žaisti greitai Prienų komando turėdama ilgesnį suolą, tačiau bent jau kol kas to naudos mes nematome. Gleičius vėl bando atakuoti Lakleiną Andersoną ir šį kartą viską vėl. Jonavos komandos gynyba daro užtikrintai. Vitalijus Kozys meta pro šalį. 4 tritaškiai iš 9 bandymų. Sargiūnas. Beduliauskas ir 2+1, o pražanga trečioji Kozį. Du žaidėjai jau turi po 3 asmeninės, tai yra Manauskas ir Kozys, Andersonas turi 4. Kisielius eina į aikštę vietoje Kalilo Tomaso. Laiko dar be abejo labai daug, visas ketvirtasis kėlinis ir minutė 50. Šiame trečiajame ketvirtyje. Ir labai svarbiu faktoriumi gali tapti asmeninė žaidėjų pražangos. Kalbu be abejo apie Jonavos komandą. Skirtumas mažėja iki 18 taškų ir pažiūrėsime, kaip tomis pražangomis varžovų sugebės naudoti slabas gas. Ramanauskas. Kozys. Įmetamas kamuolys arčiau krepšio Kisieliui ir pražanga Laimonui Kisieliui. Dar vienas žaidėjas užsidirba 3 asmeninę. Ir Kalilas Tomasas ant solelio spėjo atsisukti vandens buteliuką. Virginijus Šeškus prabangos neturi leisti žaidėjams ilsėtis. Kozys keliauja ant solelio. Bent vieną, 3 pražangomis jau apdovanota krepšinka turi. Sodinti Virginijus Šeškus. Kalilas Tomasas turi tik vieną pražangą. Kleičių šiandien išsimušęs iš savo ritmo. Daug neblogų metimų iš žaidimo prametė, jis dabar prameta ir baudos metimą.
tikrai pataiko. Jis. Ramanauskas. Prieš Eriką Venskų. Pakilusi gintis aukštai. Kisielius su tarpu prieš Sargiūną po krepšių. Ramanauskas. Atleinas Andersonas. Na, jis klauzauti spėjo. Uždaryti Mantvydas Staniulis, Kalilas Tomasas. Ir išmaudytas Rapolas. Atsiprašau, Rokas Gadiliauskas. Vienas prieš vieną. Viską čia išsprendžia Jonavos CBet komandos aukštaugis. Sargiūnas. Prieš jį. Su keturiomis pražangomis esantis Lakleinas Andersonas ir Sargiūnas pataiko iš toli. Reikia štai tokių tolimų metimų prieniečiams, tiksi paskutinio į trečią kelnio minutę. Nors Sargiūno sąskaitoje šiandien jau yra. Dešimt pelnytų taškų. Jis rezultatyviausias savo komandoje. Sielius. Kamuolys į krepšinį įkrinta ir su juo iki kėlinio pabaigos. Gali nesiskirti dabar Prienų ekipa, tačiau kol kas šį kėlinį vienu tašku laimi Jonavos komanda, o bendras rezultatas plius 16 šeimininkų naudai. Gali savo deficitą šiek tiek sumažinti Prienų labas gas ir tą daro Kleičius pataikydamas iš toli kaip ir antrąjį ketvirtį, taip ir trečiąjį sėkmingiau. O baigė Prienų klubas, čia Staniulis nesuspėjo atlikti metimo. Ir vis tiek. O labas gas priartėjo kėlinio pabaigoje 51-60. Ketvirtasis rungtynių kėlinys prasideda ir su kamuoliu. Ignas Sargiūnas, priminsiu, labas gas. Vis dar nėra iškovojusi ne vienos pergalės šiais metais Lietuvos krepšinio lygoje, o čia iš toli pataiko Rokas Gadiliauskas. Iki dešimties mažėja. Svečių deficitas. Kalilas Tomasas. Pražanga prieš Laimoną Kisielių. Mantvydas Staniulis. Išėjęs iš priekio, dabar pažeidė taisyklės. Kisielius. Vėluoja šiek tiek prišokti Gadiliauskas prie Kalilo Tomaso vidutinėje distancijoje, tačiau nepataiko. Jonavos komandos legionierius Kleičius 2+1 pražanga. Pražanga fiksuojama Tomasu ir Kleičius užsivedęs. Sunkiai sekėsi įsibėgėti jam, tačiau dabar įgauna pagreitį šis Prienų labas gas žaidėjas 2+1 epizodas ir skirtumas jau tik 8 taškai. Iš atkalnijos kilęs krepšininkas dabar pelno 3 taškus vienos atakos metu, jaunas 20 metų puolėjas iš Ispanijos atvykęs į Prienų šiame sezone. Las Palmo Gran Canarias atipoja visą karjerą, žaidė iki to. Leičius, o čia Laimonas Kisielius iš toli nepakilo. Artėjo Rokas Gadiliauskas ir pataiko iš 3 taškų zonos. Nu dabar, Laimonas Kisielius. Pirmasis jo 3 taškas iš 4 bandymų. Na, sėki buvo pasirodę, kad pataikė iš toli Kisielius, tačiau panašu, kad užminė. Tuomet linija jis. Taigi tik dabar, pirmas jo taiklus tolimas metimas. Ir vėl 10 taškų skiria komandas. Pražanga Kisieliui prieš Eriką Venskų. Na, reikia aktyvumo, reikia štai tokio. Prienų labas gas žaidėjų pasirodymo. Kisieliui ketvirtoji. Jis prisijungia prie Lakleino Andersono. Kisieliaus netektis būtų milžiniškas praradimas Jonavos komandai. Gynyboje vien ko vertas Kisieliaus vaidmuo. Sargiūnas. Ir Gadiliauskas. Ima šį kamuolį. Nėra pražangos dabar prieš Prienų labas gas žaidėjas Staniulis. Prašo ramybės iš komandos draugų. Rokas Gadiliauskas iki galo ir nepataiko. Prienų ekipos aukštaugis. Vis dar 10 taškų skiria ekipas. Kisielius. Edvinas Šeškus.
Nugara Kisielius prieš Kleičių turėtų turėti pranašumų. Gerai, nusimeta kamuolį Vitalijus Kozys Justinui Ramanausko ir šis pataiko iš trijų taškų zonas. Trečiasis Ramanausko tolimas metimas. Kleičius dar kartą iš toli. Nepataiko jis, ką pražanga. Rokui Gadiliauskui. Gadiliauskas pažeidžia taisyklės kovodamas dėl kamuolio. Durhema kelia nuo suolo. Leonavičius kelia ir Rapolą Ivanauską. Venskus ir Gadiliauskas keliauja pailsėti. Jonavos CBet žaidėjai tokios prabangos kaip poilsis šiandien neturi. Apart be abejo minučių pertraukėlių. Kisielius persvaro kamuolį. Stengiasi Stanulis atkirsti Justiną Ramanauską. Dviesi dabar daro Ramanauskai dėžutę. Prienų ekipo žaidėjai Kisielius Šeškui. Elvinas Šeškus 3 taškai ir Jonavoje sirgaliai net ir pakyla kai kurie iš savųjų vietų. Labas gas netgi geriau. 40% pataikymas. Tačiau čia yra minimalus. Labas gas pranašumas kitur yra nemenki. Jonavos ekipos pliusai. Ivanauskas prieš Kozį. Apsigina Vitalijus Kozys ir pasiima šį kamuolį. Na, Kozys dar gali kartą prasižengti, jis turi 3. Nuobaudas ir gerai saugosi, bet kokiu atveju Jonavos žaidėjai esantis pavojingoje zonoje. Šeškus Ramanauskui. Iš toli Justinas. Netiksliai. Kalilas Tomas atsima kamuolį. Ir ne pirmas, toli gražu kartas, kai po varžovų krepšį šeimininkauja Jonavos ekipa 10 kamuolių. Jie nusijėmė jau po netikslių savų įmetimų. Šeškus prameta iš 3 taškų zonos. Kleičius. Iki galo jis. Viskas padaryta neblogai, bet pataikyti nepavyks. Tai Juodkalniečiai. Rapolas Ivanauskas pažeidžia taisyklės. Trečioji komandinė labas gas pražanga. Makleinas Andersonas pasirodys aikštėje. Įdomu, ką pakeis jis. Edvinas Šeškus keliauja ant solelio. Makleinas Andersonas aikštėje praleido 17 minučių iš tų žaidėjų, kurie rungtyniauja. Tai yra mažiausias skaičius. Na, ne... Neįskaičiuojant Nedoro Luševičiaus, žaidusio mažiau nei minutę. Daugiausiai minučių teko kol kas Edvinui Šeškui ir Justinui Ramanauskui. Jie jau dabar yra sužaidę daugiau nei 30 minučių. Rapolas Ivanauskas pažeidžia taisyklės. Ramanauskas. Labas gas. Jau susirinko 4 komandinės. Kozys. Lakleinė Andersonų šis iš toliai ir liko žaisti 6 minutės iki 4 kelnio pabaigos. Gali būti, kad pranašumas jau yra ir pergalingas. Apie Jonavos CBet komandą kalbant. 19 taškų skiria komandas 12-0. Spurtas. Rapolas Ivanauskas. Pražanga Kozį. Ketvirtoji. Jau 3 žaidėjai turi po 4 asmeninės. Kisielius, Kozys ir Andersonas. Visi jie 3 yra aikštėje. O iš pokrepšio. Dabar taškus pelno Rapolas Ivanauskas. Po ilgos pertraukos pasižymė. Prienų komanda. Antvidas Staniulis, pražanga po bonuso tokioje situacijoje. Ramanauskas tiesiog keliauja prie baudų metimo linijos. Ramanauskas ir Kozys šiandien kartu atliko 19 tolimų metimų, pataikė 7. Ramanauskas 3 iš 10, Kozys 4 iš 9.
vėl 19 taškų skiria komandas. Kleičius, du jo taškai, po pertraukos būtent Jonas Kleičius yra tas žmogus ryškiausiai išsiskiriantis Slabas Gas komandoje. Jis aktyvus, aštrus, Kisielius. 10 sekundžių dar šiai atakai. Romanauskas, jo 11-asis. Atliktas tolimas metimas ir ketvirtas pataikytas. Leičius iki galo pražanga Romanauskui. Romanauskui tai būtų ketvirtoji. Vėlgi, ketvirtos žaidėjas turės 4 asmeninės. Laiko lieka 5 minutės. Kol kas dar nei vieno žaidėjo neteko Jonavos ekipa, tačiau gali pasipilti labai greitai. Ir kiek ilgai atsilaikytų Jonavos komanda su Rulušėvičiumi, Virbalu ir Ivanovo aikštėje? Na, čia atviras klausimas. Aišku, 20 taškų išbarstyti nėra lengva. Panaikinti 20 taškų atsilikimą dar sunkiau turbūt. Atkovoja kamuolį po netikslios. Baudos dabar Jonaviečiai. Ramanauskas. Mažiau negu 5 minutės. Ramanauskas į kairę. Kozys prieš Durhemą. Perima kamuolį Kleičius, pasileidžia greitą ataką. Andersonui, na, nereikia prasižengti, geriau jau praleisti 2 taškus tokioje situacijoje. Ir pilti į lemiamą šturmą šiose rungtynėse. Romanauskas su juo dirba gynyboje Kleičius. Būtent Kleičius išskirčiau šiandien antroje, ypatingai rungtynių pusėje Prienų komandoje kaip geriausia žaidėjo. Čia po minutės pertraukėlės atakuoja kur kas geriau Jonavos ekipa ir ne pirmą kartą matome jau, kad suveikia tie pasitarimai. Jonavos ekipa iš karto drausminga ataka. Sargūnas Peno iš 3 taškų zonos, na, nėra pats geriausias metikas iš distancijos, jis ir meta pro šalį. Pražanga Prienų komandai ir tai yra 2 baudų metimai. Nu, Velimiras Perasovičius, jeigu jis jungia šias rungtynes, yra turbūt nusivylęs. Gal ne tiek Prienų Labas Gas pralaimėjimo, kiek tuo, kad jo sūnus šanso šiandien dar nesulaukė. Neseniai yra atvykęs į Prienus šis talentingas žaidėjas. Išsplito komandas persikelęs į Prienus. Jau 21 taškas vėl skiria ekipas. Net ir tos pražangos turbūt jau nebėra aktualus dalykas. Durhemas dar šiek tiek sumažina Prienų komandos atsilikimą. Laikas tiesiog tirpsta. Jonava gali didžiuotis tuo, kaip šiandien jų 6 traukia šiose rungtynėse. Kisielius. Ir pataiko dar baudos, ne baudos metimo, metimą iš artimos distancijos Kalilas Tomasas. Jis šiandien taip pat aktyvus, jis naudingas abiejose aikštės pusėse. Čia iš 3 taškų zonos, atsako Rapolas Ivanauskas. Na, visi 6 žaidėjai Jonavos komandoje įnešė didelį indėlį. Lakleinas Andersonas mažiausiai rezultatyvus su 6 taškais. Visi kiti rinko 2 ženklį taškų skaičių. Dabar Andersonas prameta dar iš didelios padėties. Rezultatyviausiai žaidžia šiuo metu 6 su 19 po 18. Ramanauskas ir Kozys yra surinkę. Sielius ima šį kamuolį. Kalilas Tomasas yra užfiksavęs 2 dublį su 14 atkovotų kamuolių ir 11 pelnytų taškų 2 dublis ir Laimono Kisieliaus sąskaitoje su 10 rezultatų perdavimu. Vieną rezultatyvaus perdavimą trūksta Justinui Ramanauskui. Čia dar vienas. Gastai buvo sumažinę atsilikimą dar šiame kelinėje iki 7 taškų, tačiau tai buvo viskas, ką pavyko padaryti. CBet pabėrė 3 taškų į varžovų krepšį ir
Šiuo metu tarp komandų jau yra 21 taško skirtumas. Staniulis. Gadeliauskui. Šis iš pokrepšio. Jonava ir toliau žaidžia savo pagrindiniais žaidėjais. Taškų skirtumas nėra svarbus. Trijų ratų sistemoje. Edvinas Šeškus. Na, Virginijus nori ramybės, turbūt ir užtikrintumo aikštėje, nenori rizikuoti, nenori suteikti tuščių galbūt iliuzijų dviem klubui. Šeškus po driblingo iš trijų taškų zonos. Na, dabar jau nepataiko jis, Argiūnas su Venskumi ir Erikas Venskus. Krauna kamuolį iš viršaus, o Šeškus Virginijus šiuo atveju iki pat mačio pabaigos išlieka aktyvus, išlieka emocingas, nepaisant to, kad jo komanda užtikrintai priekyje prieš klubą, su kuriuo sąsajų Virginijus be abejo vis dar turi. Bent jau emocinių, tai tikrai. O Kleinas Andersonas iš trijų taškų zonos. Pro šalį jis, Kleičius ima kamuolį. Na, jeigu būtų ne 17, o 7 taškai, apie intrigą galėtumėm kalbėti. Kleičius nepataiko ir pražanga Kalilui Tomasui. Penktas CBet žaidėjas gauna ketvirtą pražangą. Tokios situacijos taip pat nelabai atsimenu ir nei vienas. Žaidėjas nėra prasižengęs 5 kartus. Na, Jonavos komandos, tiksliau Prienų komandos viltis yra ta, kad neturės 5 rungtyniaujančių žaidėjų. Aikštėje Jonavos klubas. Šauliui reikės nusivilti galiausiai treningą ir eiti pasivaikščioti po aikštę, nors rungtyniauti šiandien negali. Gadeliauskas prameta baudas, Venskus ima kamuolį ir nepataiko. Atsikovoja į pavaržovų krepšių. Erikas Venskus. Mindaugas Mockus. Pasirodys aikštėje žaidė. Jis ir prieš tai gavo minučių. Galbūt ir taip. Ir debiutas. Parasovičius žengė į aikštę. Ivanas gaus pirmųjų išbandymo aikštėje, pirmųjų šansų Lietuvos krepšinio lygoje. Atletiškas jaunuolis, geromis fizinėmis savybėmis pasižymi šis krepšininkas. Jauno amžiaus, patirties be abejo nedaug, bet matęs neblogo lygio kovų, stovaudamas Plito komandai. Na, dabar ir Raulušėvičius pasirodys aikštėje. Jis buvo žaidęs Jonavos ekipoje, galbūt ir kiti Jonavos ekipo žaidėjai. Gaus tos pirmosius krikštus. Nepataiko Ramanauskas. O čia Parasovičius greitoje atakoje ir labai lengvai į viršų kyla Ivanas Parasovičius. Jo dėjimas iš viršaus. Na, gal buvo galima pabandyti ir anksčiau mesti į kovą jį. Aišku, mesti į ugnį jauną vyruką nėra turbūt pats geriausias sprendimas, tačiau kai žaidimas nesiklyjuoja. Galbūt įnešęs tos energijos. Po laiko be abejo kalbėti lengva. Raulušėvičius su aikštėje. O Jonavos ir gali jau skanduoja, kad šiandien jie laimėjo ir iš tikrųjų. Jie laimėjo Kalilas Tomasas čia dar surengė kovą su šešėliu. Greičiausiai laimėjo ir še. Na, akistata Kalilas Tomasas puikios jo rungtynės. Staniulis. Mockus. Venskus iš trijų taškų zonos pro šalį. Gadeliauskas iš pokrepšio antruoju mėginimu pelno taškus. Ir viskas, 10 sekundžių. Nerengia be abejo tos paskutinės atakos į Jonavos klubas. 93-77. 16 taškų skirtumų galiausiai iškovo.